10:21, na ir ką, metas, žinokit, pokalbiui. Ir labai džiaugiuosi, kad tokį snieguotą, baltą rytą ir per visas pusnis atkeliavo labai mielas žmogus. Ir tikrai labai smagu matyti ir šypsaną veide. Ir noriu visiems pristatyti, kad šiandien studijoje svečiuojasi Julija Janus, dizainerė, menininkė, vietokuros specialistė. Aha, skamba ar ne, kaip čia viskas. O kokią temą šiandien norim pakalbėti? O šiandien, žinokit, viskas bus dabar romantikos valanda. Romantikos valanda, kuri persipins su istorijomis ir su dalykais, kuriuos kūrė Julija Janus ir kuriuos norim jum pristatyti. O dabar tas metas, ar ne, metų pabaiga, ruošiamės šventėm ir tikrai čia, žinokit, jūs gausit visokių idėjų, manau, ir tikrai gražių minčių ir tikrai, o tas mūsų mėnesio galas, tai tikrai su romantika susijęs ir kur aš čia vėl suku į kokį kelią, tai aš suku link Barboros Radvilaitės ir Žygimanto Augusto istorijos, bet apie viską dabar jau pasakos Julija, kuriai sakau labas rytas. Labas rytas. Tai va, tai čia ta įžanga tokia su keliukais ir pakelėm ir tikrai, Julija, jūs esat tas žmogus, kuris žino visą istoriją šitą romantišką apie Žygimantą Augustą ir Barborą Radvilaitę. Tikrai taip, ar ne? Turbūt taip. Ką žino istorikai, žinau ir aš. Va, tai istorikai kartais būna pasakoja, ten visai primtai, ten viską dėlioja ir labai įdomu pamatyti, išgirsti iš žmogaus, kuris irgi savą to turi požiūrį į visą šitą reikalą. O klausykit, taigi mes čia šventėm užvakar Barboros Radvilaitės 500-ąjį gimtadienį. Taip, gruodžio 6 yra jos gimtadienis. Taip. Ir kai atėjo ta diena šiais metais, aš pagalvojau, nu tai tokia graži šventė, iš tikrųjų mes turim tą legendą apie taip. Tokią jausmingą legendą, tokį savo Romeo ir Džiuljetą, ar ne? Tai kodėl mes Barboros gimtadienio, karalienės gimtadienio nešvenčiam kokią nors perlų šventę? Pavyzdžiui, galėtumėm eiti į kažkokius koncertus, organizuoti labdaringus koncertus, organizuoti susiejimus, taip kaip, jeigu atsimenat, Didžiosios Britanijos amžinatilsi karalienės gimtadienis buvo švenčiamas visuotinai ir būtinai su skrybelaitėm. Karalienė nešiojo skrybelaitės. Tai šiuo atveju, kadangi Barbora nešiojo perlus ir ne tik atnešiojo, visi jos rūbai buvo siuvinėti perlais ir turėjo ypatingą silpnybę perlams, nes net Žygimantas Augustas po visą Europą ieškojo į perlų ir va, aš norėjau paklausti, iš kur tos perlus atgabendavo? Iš Olandijos, iš Nyderlandų. O, kaip įdomu. Užsakinėjo tenai ir kaip tada, taip, kaip ir dabar, taip ir tada per tą šalį ėjo visas brangakmenių srautas į Europą. Ir perlus jisai užsakinėjo ten ir, pavyzdžiui, Barboros Radvilaitės karūnavimo kostiumo dalis, perlų karūnos apatinė dalis buvo tiesiog sensacija viso Europai. Ir beje, per agentus po Barboros mirties tos perlus įsigijo Didžiosios Britanijos karalienė. O, tai jie yra ten? Ne, po to per paveldėjimą, per dukras iškeliavo tie perlai į Hanoverio kunigaikščio rūmus, karališkosios kunigaikščio rūmus ir va ten nutrūksta jų pėdsakai. Tai čia detektyvas. Aha, kaip labai, jau čia iš karto viskas. Taip. Galima būtų ieškoti. Taip, tikrai. Kaip įdomu. O tai kur čia, kuriam laikotarpį nutrūksta šitas 19 amžiui ir jau viskas, jau mes nežinom, ar ne, kur jau toliau keliavo. Po to dar buvo daug karų, tai reikėtų vėlgi padaryti atskirą tyrimą. Tai va, tai pradžia yra. Julija, tai o kaip jūs tas, va, sakot, žiūrit, kad turim tą romantišką istoriją, kad yra ta pora romantiška, yra Barbora Radvilaitė, kurią mes įsivaizduojam kaip labai labai tą gražią moterį, ar ne, bet ji neilgai labai gyveno, iki 30, ar ne, buvo 28 arba netgi 27, žvaigždžių klubas. Tai, o tai kaip jūs dabar, kur jūs ta pradžia ir paskui kur link jūs visi ėjot ir ėjot. Jūs čia daug dalykų esat jau padariusi ir tikrai daug galima pamatyti. Pradėsiu nuo to, kad aš esu iš prigimties dizainerio, kuriu daiktus,
kurio žmonės galėtų naudoti. Ir šitame darbe esu nemažai nuveikusi. Bet po to atėjo toks momentas, kai perdegiau ir nuėjau pasimokyti ekonomikos mokslų. Mokiausi taip vadinamoje vadovų magistrantūroje SM, baigiau, apsigyniau magistro darbą iš truputėlį kitokios srities, iš vietovės rinkodaros. Ir mano pasirinkta tema buvo Vilniaus senamiesčio vieta, kurią dabar vadiname Stiklo kvartalu, Stiklių Gaono, žydų, vat, Antokolskio gatvių. Kuri šiuo metu visa spindi ir išpošta ir visiškai yra ten kalėdinis toks miestelis. Taip, taip, ta vieta per 4 metus nuo to laiko, kai aš apsigyniau savo magistro darbą ir pradėjau toj vietoj pati dirbti, taip. Nes labai pagavo įkvėpimas. Ir vietos bendruomenė manim labai pasitikėjo ir aš esu tos vietos verslo asociacijos, verslo ir kultūros įstaigų asociacijos pirmininkė iki šiol. Ir susibūrė bendruomenė mano tyrimo metu, magistro darbo tyrimo metu ir dabar sėkmingai tą vietą puošia. Puošia visaip, visokiais darbais, tiek edukaciniais, tiek įtraukiančiais, pakviečiančiais ateiti kažką veikti, tiek grožių. Mhm. Bet tai jūs klausykit taip nevalingai, kaip sakant, visus sujungėt, va taip ir mokėjot įtikinti žmonės, kad reikia čia taip ar ne padaryti. Čia tokia labai gera mintis yra kitiem, ar ne, nes tokių vietų tai turim ne vieną Vilniuje, kur galėjo kurtis tokie dalykai. Kūrybinė vieto, kuria ir yra apie pastangą vietoje, kažkurioje vietoje, tiksliau, erdvę paversti vieta, kuri traukia, kuri įtraukia, kuri pakviečia investuoti, sukuria naujas galimybės ir sukuria kultūrinį ir socialinį pokytį. Mhm. Va, kaip čia viskas yra apjungta ir kaip gerai skamba. Ir tiem, kurie dirba ten ar ne toj vietoj, kurie daro ir tie, kurie praeina pro tą vietą, tai irgi yra tas noras ir sustoti, ir užeiti, ir išbandyti, ar paragauti. Taip, taip, susikūrė naujos, pavyzdžiui, kaip ir Stiklo kvartale, susikūrė 4 valandų vakarienė per 4 restoranus, kuri vyksta tik tai trečiadieniais ir ketvirtadieniais. Kodėl trečiadieniais ir ketvirtadieniais? Todėl, kad penktadieniais, šeštadieniais restoranai turi darbo daug, pirmadienį, antradienį, kai kurie nedirba, bet trečiadienį ir ketvirtadienį yra kaip tik tas laikas, kai reikia pritraukti žmogų. Ir trečiadieniais, ketvirtadieniais vyksta kelionė, kurioje ne tik žmogus paragauja, nu kas čia yra per 4 restoranus praeiti ir paragauti ten, pavyzdžiui, užkandį, taip, kitą užkandį, pagrindinį ir desertą. Bet dar žmogus klausosi, kadangi yra audio gidas specialiai sukurtas, istorijos aplink apie tą vietą, jį pasakoja vietinė gyventoja, kuri dar kilusi iš šeimų iš tos vietos. Ir atskleidžiamos tokios detalės, kad žmonės ten tiesiog pasimiršta. Aš pati jau 3 kartus į tą vakarienę, kurią sukūrėme kartu su bendruomenė. Ir kiekvieną kartą aš atrandu vis kažką naujo tenai. Tai jau tikrai, čia manau, kad daugelis išgirdo gal ir pirmą kartą tokį dalyką ir dabar, o kur reikėtų rasti informaciją apie tai? Tai socialiniuose tinkluose, Stiklo kvartalo vakarienės turas. Ir ten yra. Atskiras puslapis, yra visa informacija. Tai irgi idėja yra ir tikrai gera mintis su savo artimaisiais, ar ne, prasieiti. Ir tikrai, labai gerai. Tai gerai, o ten kažkur yra Barbora Radvilaitė ir Žygimantas Augustas? Yra, nes kai pradėjau užsiimti Vilniaus senamiesčiu jau kaip savo antrą profesiją, tada paaiškėjo man, kad Žygimantą Augustą ir Barborą Radvilaitę žino kiekvienas lietuvis. Tai yra mūsų kraujyje esanti istorija. Tiek daug visokių kūrinių, grožinės literatūros, spektaklių, televizijos spektaklis dar iš daugelio vaikystės atsimenamas. Visa karta tokia, kur matė arba čia skaitė vaidmenį. Kauno dramos teatro spektaklis, kur Staliliūnaitė buvo nuostabi Barbora, tiesiog kovotojo iš Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Tam tikrą prasme. Tai buvo svarbu labai sovietmečių šio spektaklio atsiradimas. Ir dabar, kai eini Vilniumi, nematai ženklų. Nes, o juk, Vilniuje vyko šita visa istorija. Ir net nedaugelis žino, kad Vokiečių gatvėje stovi paminklas Barborai Radvilaitei.
Tai aš pirmiausia, ką padariau ir dar prieš kelis metus tą padariau, pradėjau kurti kelionę po Vilnių, kitą audio gidą, kuris buvo grinai Barboros pasakojimas apie tai, kur jinai gimė, kur užaugo, kas su jie vyko, kur jinai pirmą kartą ištekėjo, kas jos vyko ir kur tos vietos visos parodyti, kur gyveno jos pusbrolis, kur gyveno jos tėvai, kur brolis, kur pas ją Žygimantas Augustas vaikščiojo tuo tuneliu garsiuoju ar netvamu. Kaip jinai susipažino su juo? Visa tai pasakojama per kelionę, audio gidą, kuris yra nemokamas ir visiems prieinamas. Ir vadinasi, jis yra tiesiog puslapyje patalpintas. slaptameilė.lt Kaip paprasta, slaptameilė.lt. Va dabar jau žiūrėkit, rinkit tą adresą ir ieškokit. Slaptameilė vienas žodis. Jį galima atsidaryti, tik reikia internetą, aišku, turėti telefone ir susiradus, jisai yra susietas tas audio gidas su Google Map žemėlapiu ir atveda iš bet kurios vietos į pirmą tašką, ir jeigu žinot, ten pavyzdžiui, pirmą, antrą temą pasižiūrit, praleidžiat trečią tašką, ketvirtą, nuo kur nori galima pradėti, nuo kur nori baigti, kadangi kiekvienas yra tiesiog kiekviena vieta susieta su garso takeliu. Bet jeigu tingisi eiti, galima namuose išklausyti, kaip pasaka prieš miegą. Vis kita garso takia, ta visa istorija. Nes aktorės keturiomis kalbomis įrašė tarsi nuo Barboros Radvilaitės tą pasakojimą. Jinai pasakoja dienoraščio formą. Tikrai, žinokit, čia dabar taip skambo, tai noris dabar viską mesti ir jau eit. Julija, bet viskas dar ir ne tuo nesibaigė. Ir dar jūs čia turit tokių gražių dalykų padariusi. Ir tiek sukūrusi, ir į kitus įkvėpusi, ir kiti yra prisijungę. Ir menininkai, kūrėjai, ir net saldainių gamintojai irgi yra įsitraukę į šitą dalyką. Ir kas turbūt jau ir buvo, tai ir man teko būti Rotušėj jūsų toj surinktoj parodoj, kur ten tikrai tas vaikščiojimas ir tu nustembi, kad net ir patalynė yra irgi. Ir Barboros Radvilaitės, tai įkvėpta, sukurta, tai papasakokit apie tai. Šiame kelyje, na aišku, įsijungia visą laiką mano dizainerės jau kraujas. Taip. Kadangi tiek metų praleista kūryboje. Ir čia aš suvokiau, kad geriausiai istorija gali būti papasakota per daiktus, per šiuolaikinius daiktus, kurie atsirastų su mumis šalia mūsų, taptų mūsų dovana sau kitam arba preke. Tai tarkim, jeigu nesimato ženklų Barboros Radvilaitės ir Žygimanto Augusto Vilniaus senamestyje, tačiau atsiranda audio gidas, atsiranda saldainiai, kurie atsiranda keliose parduotuvėse. Tuomet atsiranda kažkokia tai viešbučiuose, pavyzdžiui, spa paslaugos ir spa kosmetika. Atsiranda kanceliarijų prekinių parduotuvėse arba knygynuose užrašinės. Atsiranda kažkokie tai klausykit, Julija, jūs esat Barboros Radvilaitės Žygimanto Augusto kaip slaptas agentas. Aš esu ambasadorius. Visos šitos istorijos ambas kaip. Ir tada ta žmogus, kuris parduoda, žmogui rodydamas prekę, papasakoja visą tą istoriją. Mm-hmm. Ne? Taip. Ir tai prekiai irgi užfiksuota, užkoduota kažkaip istorija. Pavyzdžiui, saldainiuose yra receptūroje aprašymas, kodėl receptūroje atsirado tam tikri ingredientai, kadangi iš istorijos atsitiko ten taip ir taip. Paskui visa ta trumpa istorija prašyta ant dėžutės, pats pakuotė sukurta atvaizdus panaudojant. Tarkim, užrašinė yra su vaga, ką tik vat išėjusi. Taip, apie tai papasakokit irgi, čia labai įdomus dalykas ir labai šventam tinkantis ir tikrai ypatingas. Užrašinė labai pati simpatiška, malonu ją liesti, bet joje yra dar 14 istorijų. Tai yra viskas, ką reikia trumpomis istorijomis sudėta tarp užrašų lapų. Ką reikia žinoti apie šitą istoriją? Lietuvių ir anglų kalba. Plius iliustracijos, vienoje pusėje iliustracija, kitoje pusėje užrašas. Ir tas lapelis yra truputį kietesnis negu užrašams skirtų puslapių, popierius. Jį galima labai švelniai truktelėjus išsiplėšti, kaip atviruką panaudoti. O. Nu, sveikinimą, pavyzdžiui, tinka tema. Nes ten tokios temos, pavyzdžiui, geros manieros, arba apie papuošalus, pomėgį papuošalams, apie tėvų ir vaikų santykius, apie, nu, žodžiu, viskas iš tos istorijos, kur dar atskirai turi kitą sluoksnį pritaikomą šiems laikams.
Nu, labai įdomu. Jau noris eiti į tą vagos knygyną pavartyti. Taip, taip, aš vakar pati gavau savo užrašinę. Nes yra turinys tas pats, bet 4 viršeliai. Teminiai viršeliai, kur viename yra poros atvaizdas, kuris yra pagal Miglės Kosinskaitės paveikslą, kurį jinai nutapė porą kartu, nes Lietuva neturi nei vieno paveikslo, kur šita garsioji pora yra kartu. O visą laiką yra interpretuojama, visą laiką piešiami mūsų herojai. Tai šį kartą Miglė Kosinskaitė, labai garsi ir be galo geniali tapytoja, nutapė poros portretą. Ir tas portretas yra viso ūgio, tai mes tą portretą naudojam. Tai nuo jo gal ir prasidėjo, ar ne, ten buvo ta pradžia, kai taip, taip, taip. Ten įvyko jau tas jūsų startas. Čia, kai aš kūriau audio gidą, man labai norėjusi užvesti klausytoją į stiklo kvartalą, kadangi stiklo kvartalas labai tampriai susijęs su šitą istoriją. Ir jis yra pakeliui iš rūmų, iš valdovų rūmų į link paminklo. Barboros Radvilaitės, link Vokiečių gatvės. O stiklo kvartale Žygimantas Augustas leido įsikurti pirmiesiems stiklapučiams. Stiklo kvartale būrėsi auksakaliai. Jo paties monetų kalikla buvo Vokiečių gatvėje ir ten gyveno auksakaliai. O kaip žinome, jisai kolekcionavo juvelyriką. Ir auksakaliai labai daug dirbo ir jam. Tai tas kvartalas buvo, na kaip čia, glaudžiai susijęs su dvaru, taip pasakykime, ar ne? Mhm. Ir stiklaputystė, pavyzdžiui, yra žinoma istorija, kuris jis užsakė Barborai pagaminti permatomų stiklo indų rinkinį, bijodamas, kad jos kas nors nenunuodytų, nes per skaidrų stiklą matosi, na, kas įdėta į maistą, kas sudaro maisto konsistenciją. Tuos indus rakino, kiekvieną dieną atrakindavo prieš jį valgant, kol jo nebūdavo, šalia ypač. Ir specialios tarnaitės dar prižiūrėjo, kad to rakto, kad tą raktą tik tai turėtų vienas žmogus ir niekas kitas. Nu, žodžiu, čia daug visokių su auksakaliais. Auksakaliai ir dabar plačiai dirba stiklo kvartale, yra ir juvelyrikos mokykla, ir auksakalių dirbtuvės, ir parduotuvės. Tai labai norėjusi užvesti ten, parodyti visą tą terpę, išlikusią nuo 500 metų jau visam šitam, visai istorijai, pačiam kvartalui 600. Auksakalių gildiai įsikūrė tam kvartale. O ten nebuvo tokios vietos, nu, į kur atvesti. Tai mes su bendruomenė užsakėme Miglei Kosinskaitei nutapyti šitą paveikslą, garsiosios poros viso ūgio portretą. Tai yra didžiulis nuostabus paveikslas ir jis yra eksponuojamas Lokio restorano parduotuvėlėje. Įėjime, kuris yra krautuvėlė lietuviškų delikatesų. Tiesiog nebūtina jum į restoraną keliauti, o užeinat ir taip, užeiti ten. Galim tik pasižiūrėti paveikslą. Ir originalas ten kabo. Ir jisai, ir audio gidas ten atveda, ir žodžiu, šita visa istorija irgi ten atveda. Julija, nu, aš tai jau džiaugiuosi, kad jūs čia atkeliavot šiandien ryto ir čia kelyje klausytojai išgirdo tikrai tiek, man atrodo, daug naujų dalykų, nes tikrai būna, kad ir nesusekam tos informacijos ir kažko nepagaunam, bet čia šį rytą tai tikrai dabar norisi tikrai susiplanuoti laiką ir keliauti tom vietom, bet tai dabar saldainių galim, ar ne, įsigyti. Ką dar mes galim? Užrašinę galima rasti vagos knygynuose, ar ne? Taip, ir joje yra taip pat ir QR kodas į audio gidą. Ir audio gidas slaptameilė.lt ir aprašymas visos istorijos, padalintos į 14 atvirukų istorijų. Nu, žodžiu, jinai labai vertinga, man atrodo, kaip knyga visom prasmėm. Tai tikrai, tikrai, ir pradėsim nuo audio gido ir tada, man atrodo, jau visiškai norėsis ir ragauti, ir dar pamatyti, ir išbandyti. Tai ką mes dar čia galim pridėti prie viso to? Taip pat pakeliui, jau žinau, kad yra parduotuvėse, bet dar apie tai nepaskelbėm, su auksakaliais, su Patriku Ribas ir jo Ribas Žiauriai yra sukurta, beje, jisai turi kavinę Stiklių gatvėje, kuri yra be galo populiari, aš, pavyzdžiui, šiandien negavau vietos papietauti tenai, norėdama rezervuoti, jinai vadinasi Augusto ir Barboros meilės istorijos kavinė. Turbūt labiausiai fotografuojama vieta. Taip. Ir mes sukūrėme papuošalų kolekciją, kurioje yra sudėti simboliai šitos labai stipraus meilės. Ir ten ryšio. Galima irgi pamatyti, ar ne? Taip, taip. Ir dabar išėjo mažytė apyrankė, kurioje yra, na,
virvelinė apyrankė, kurioje yra balto arba geltono aukso širdelė, tiksliau dvi širdis, tai yra mano kūrinys, aš sukūriau tarsi simbolį šitos visos savo judėjimo, šitos meilės pačios stiprumo simbolį. Tai yra karūnuota širdis širdyje. Ir to širdelės, kuri yra karūnuota viduje didžiosios širdies pačiame viršuje, toje karūnoje yra juodas deimantas. Tai yra Žygimanto Augusto simbolis. Kaip žinome, karalius labai mėgo rengtis juodai. Ir kolekcionavo papuošalus, kuriuos labai mėgo su kiekvienu laišku dovanoti barborai. Tai čia yra tarsi šitos istorijos. Čia irgi idėja, klausykit romantikai. Tai va, karūnuota širdis širdyje, mažytis simbolis ant rankos uždedamas ir nešiojamas nenusiemant. Julija, tai o kas toliau? Kokių dar turit minčių? Kaip sakiau, toliau... Visų pirma, labai džiaugiuosi, nes vagoje atsidarė 7 vagos knygynuose Vilniaus centre, atsidarė po lentyną, nu kaip čia lentyną, kelios lentynos, kur galima gyvai pamatyti dalį šitos istorijos. Dar nepaprastai didelę viziją turiu pritraukti kuo daugiau kūrėjų šitą projektą, sukurti ištisas rankų darbo istorijas, taip pat pritraukti paslaugų tiekėjus. Tai yra spa ritualai, tai yra maisto gaminimo ritualai. Yra be galo daug istorijų, prie kurių mes galim prisigabinti ir sukurti visą patyrimų seriją remianti šitą istoriją. Tai yra, kaip ir sakiau, įvesti į mūsų kasdienį gyvenimą, į pramogas, į dovanas, į mėgstamiausius saldainius, pavyzdžiui, perkamus sau. Ta istorija apie Žygimantą Augustą ir Barborą Radvilaitę, kad ji pradėtų gyventi šalia mūsų. Ne tik būti kažkur žinomam iš mokyklos. Jūs esat tikrų tikriausias įkvėpimas. Ne tik šitoj romantiškoj istorijai Barboros Radvilaitės ir Žygimanto Augusto, bet ir apskritai įkvėpimas daryti ir kurti ir įjungti kitus žmonės, tai ir verslus, ir kitas įmonės. Taip, aš labai kviečiu prisidėti, labai yra laukiami visi, kam kils idėjų, kaip prisijungti, visaip kaip galime pasikalbėti konsultacijomis, įsitraukimui tą platformą slaptameilė.lt, į jos veiklą, įsitraukimą savo kažkokiose dirbtuvėse, parduotuvėse, viešbučiuose, gidų istorijose. Kviečiu gidus naudotis audio gidų kaip papildomą medžiagą, kaip papildomą įrankių, nes nieko nėra smagiau kaip eiti su gyvu žmogumi, bet tikrai ta istorija. Tai aš tik klausytojams noriu priminti, kad čia studijoje svečiuojasi Julija Janus, dizainerė, menininkė, vietokūros specialistė, kuri čia girdėjot, kiek jum davė minčių ir idėjų ir kiek įkvėpimo veikti, daryti, patirti ir sužinoti. Julija, aš turiu klausimą, mums žinokit, reik baigti, jau link pabaigos, bet aš mačiau va tokią informaciją, kas čia per dalykas daina, kurią jūs siūlot klausyti, Lilas ir Nominė, kai tu žengsi Vilnius gūžės. Aš čia vakar užmačiau, galvoju, reikia Julijos paklausti, kas čia yra. Pas galva nenu. Na, tai kas čia? Iš tikrųjų, man pasirodė, kad, matot, aš pati... Gal pradėkim nuo to, kad taip. Man labai norisi susieti šią istoriją su šiuolaikinėmis technologijomis. Kine medija, kad atsirastų filmas, kad atsirastų serialas. Pati sukūriau karūną Snapchat'o programoje, kurią galima virtualiai pasimatuoti. Jos QR kodas dabar eksponuojamas valdovų rūmuose prie 4 kostiumų, sukurtų kartu su studentais, automechanikos ir verslo mokyklos konstravimo ir siuvimo studijų studentais. Tai yra 4 kostiumai perkurti, kaip šiais laikais atrodytų žmogus apsirenkęs tais rūmais, kuriais dėvėjo. Tada, kur čia, pariminkit, valdovų rūmuose? Muziejuje. Tada vyksta iki gegužės gruodžio pabaigos. Taip. Ir tai yra šiuolaikiniai kostiumai. Ir žinot, kas gavosi, kad tie kostiumai tai yra hip-hopo žvaigždžių kostiumai. Oho. Šiais laikais hip-hopo žvaigždės liptų taip apsirengusios. Oho. Taip. Ir ten yra ta virtuali karūna, su kuria galima tiesiog judėti ir jinai juda taip pat ant galvos. Tai yra Barboros perlai garsieji. Truputėlį, aišku, tai yra inspiracija sukurta. Ir tada man labai norėjosi dar šiuolaikinių muzikos kūrinių. Ir kai išgirdau, jau seniai žinojau šitą dainą. Mes ją niuniuojam dažnai, tai priedainis labai geras.
Ir man pasirodė, kad labai tinka. Būtent ir aš įsivaizduoju Barborą žengiančią Vilniumi. ir skambančią tam kūrinį. Nes, žinot, kaip kažkada garsus režisierius pastatė Romeo ir Julietą New Yorko miesto džiunglėse šiuolaikinį tarsi jaunimo dramą. Taip ir dabar ta drama galėtų atsirasti, susikurti, kai susikauna valdžia ir jausmai. Tai yra amžina kova. Mėly klausytojai, tai žinokit, to kūrinio mes dabar ir paklausysim. ir dabar jau jūs, kai žinot tą visą įvadą į šitą kūrinį, tai paklausykit ir dabar įsivaizduokit. Barbora Radvilaitė su savo perlų karūna apsirengusi ten savo gražiausiais tais rūbais, hip-hopiniais, keliauja per senamestį. Tai Julija, tai prašom, dar linkėjimo klausytojom ir klausom tos dainos ir keliaujam. Na, aš linkiu įkvėpimo. Bet tai jūs tikrai čia to įkvėpimo mum tiek davėt, tai norisi tikrai daryti. Tikrai, jūs esat nuostabi. tai viskas, žinokit, pokalbį baigiam. Julijai Janus labai labai dėkoju ir tikiuosi, kad visi gavom metų pabaigai įkvėpimo, kad jau atsidarė savo darbo kalendorius tos kitų metų, jau galėtumėm ten kažką įrašyti tokio gero įkvėpiančio ir kas mus vestų visus kitus metus. Tai ačiū, Julija, labai. Ačiū jums visiems. Tai klausom tos dainos, Lilas ir Inomine, kai tu žengi, gūžiasi Vilnius.